Čia fotografija yra viskas. Labą dieną. Nameliai. Labą dieną. Pirmiausia, mes norim kreiptis į šeimininkę, kad mūsų neišvarytum. Nu, čia mūsų dodoriai dabar jau paliko daugiausia jau bitininkai. Tai mes medaus turim, kaip sakant, užtektinai. Nu, tai va, jūs laižykit, mes šnekėsim. Kaip gerai. Šeimininkė patiks. Dėkui. Jau mes neturim bičių. Nu kiek bitinų prilakė? Kur tas Antanėlė? Mielas Antanėlė. Eik tada transliacijos. Aš aukščiau atsistosiu, kad matysiu. Atleisk taip, kad mes įsivežėm iš šios namelius su šito linksmų maršu. Reikia džiaugtis, kad grojam dar ne tą maršą, kur nuo bažnyčios iki kapinių mūsų pagrindinis būdavo. Mes šiandieną atėjom tavęs į tavo palydėtuvės, jaunystės palydėtuvės. Mes ano šimtmečio dudoriai, truksmadariai, taip nugalvojam, kad pas tai bus geriausiai šit taip. Prisimenu, prieš daug metų, prieš kelis dešimtmečius, kada tu atvažiavai į Pasvalį, į pradėjo miškų ūkyje čiulbinti savo birbinę labai greitai. Kelių savaičių bėgį buvo pastebėtas ir buvo priklijuotas prie tuometinio MSV pučiamųjų orkestro. Tu prižadėjai visą laiką groti pas mus, ką ir iki šios dienos groji. Mielas Antanai, kada tu išvažiavai? Aš nekoris toks, kada
Šiandien aš tavęs negirsiu, nes aš nesu tas, kuris labai gyrė. Ir, ir ne tas laikas, kada galim palazdavoti. Tai pradėkim istoriją. Ta, nu, to laiko, kada tu pas mus pritapai, paskui išvažiavai į Vaškus, mes pradėjom bijoti, sakom, nebėra Antano, bet Antanas, tu prižadėjai, kad mūsų tam orkestre grosi iki gyvos galvos. Ačiū Antanai, bet nepasakėj, ar iki mano, ar iki savo gyvos galvos. Ką, ką padarė su savo šnekom Alfredas, tas pasakė, kur Mikalauskas bus gyvas, aš tam orkestre grosiu. Nors žmogus ir be danto, bet vis tiek kankinas ir laukia mano mirties. Mielas Antanėlį, kada tu atvažiavai į Vaškus, prie tavęs pradėjo lipti Vaškų muzikantai. Ir tikrai tu buvai šios kapelos iniciatorius ir pats tas sukūrėjas. Ne tas vadovas buvo čia, kuris atvažiuodavo iš Pasvalio, bet tu buvo čia, tas iniciatorius buvo tas, tave, prie tavęs visi lipo kaip reikiant. Tu sutardavai ir su tuometinė kolūkių valdžia, su sekretorium, su vienu pirmininku, su apylinkės pirmininku, su kitu. Sunkiai tau, žinau, kad sunkiai sekėsi, nes vienas dalykas groti, kitas dalykas organizuoti. Tau reikėjo, jeigu norint suorganizuoti, reikėjo ir savo miško malkų paukoti. Nu, atsirado ir kai kam kupūstų, keletą gūžių, kad tau natas parašytų. Atsirado irgi gerų žmonių, kad ir už tą padarė. Mielas Antanėlė, tau visą amžių pridūšęs buvo galbūt daugiau kapela, bet tu visą laiką pasijėmė savo birbinę, čiulbunėlę, pro Vaškų malūną, pasijėmė savo muzikantus, važiuodavo į Pasvalį, į Svalios kapelą repetuoti. Galbūt tau širdyje ir skaudėjo širdis, nes ne vien tik Pasvalys turi Svalę, ir Vaškai turi Įslykį, gal ir norėjus, kad vadintus Įslykio vardu, bet ką padarys tavo tokia natūra, niekur tu negalėjai pasipriešinti. O paskui, po kapelus repeticiją, kitą dieną pasiėmė Antanėlį ir vėl pro Pasvalio malūną į bažnytėlę į repeticiją ir į grojimus. Ir kiek mūsų per šitą laiką, kiek gražių kūrinėlių sugrota, kiek daug atrepetuota, kiek švenčių būta. Prisimenu, kad ir Respublikinis dainų šventės. Tu nuryto atgroji kapelai, o vakare pas Dudorius prie Gedimino, kuris virdavo riebę bulvienę katile. Nu, katile riebę bulvienę pavydavo ir apie tą katilą mum šokdavo basos Raganaitis. Daug gražių prisiminimų, daug gražių, kai mūsų vieni žmogus, mūsų irgi orkestro geras draugas, ne nagas, bet gerų nagų meistras, trimito orkestro solistas, klarinetistas Jonas, tau padovanojo klarinetą ir pasakė, šitam žmogui nieko negaila. Ir kad jis iki gyvos galvos ir po šią dieną, man atrodo, tuo pačiu instrumentu dar groji. Labai gera tave prisiminti, gerų žodžių. Todėl šiandien tiek daug čia mūsų susirinko, kai mane sveikino, irgi dar tiek nebuvo. Tau didelis linkėjimas, Kęstutis siunčia, jis išvažiavęs šiandien į Vilnių, o Svajūnas, Mišios, nu ne tos Mišios, kur pribakalo, bet tikrusios. Mielas Antanėlė, taip jau gavos, kad tau čia, tu papuolė į šitos Vaškus, po šitos Vaškus, nuo senų laikų, nežinau nuo kurių laiko, gal nuo Gasparo, gal dar anksčiau, klajoja čia tokia muzikantų Dudorių dvasia. Šitą mūsų orkestrėlį nuo pat pradžių grojo ir
tas pats amžinatis Gasparas daug metų ir amžinatis Maldutis. Bruniukas visą sielą atidavęs, nors jis daugiau prijaučia vaškam. Jis ir man kai kad pakaišė dabar tokių špilko pavaro, va, mes sako, va, Sontanu, ir užpernai pernai prie bažnyčios pagrojam susirinkę. Ir šiemet žada, kiek žinau, žada sugroti sveikas Jėzau gimusysis. Tai kaip sakau, šita dvasia dar iš mūsų tų čia vaškiečių muzikantų, kai sako Bruniukas, nu ką jau be šnekėti apie Antanėlį, kuris visur spėja. Antanėlis ir varpais spėja pagroti, ir kapelai, ir orkestrą atvažiuoti. Nu, viena nespėja, aš jam kaiminką atradau, vis nespėja pas ją nuvažiuoti. Nu, čia jo bėda. Labai malonu, Antanai, kai į tavo pažiūrisi, į tavo anūką, kurį tu tiesiog puoselėji ir iš jo stengiesi, kai jis taptų toks pat, kaip ir tu, muzikantas. Kelius kart stebėjau, kaip iš Vilniaus geras klarnetistas, saksofonistas, arba tas negras, kuris buvo tavo anūką moko, o tu tiesiog džiaugiesi ir tikiu, kad jis tave tikrai pavaduos ir ateityje dar ilgai vaškai skambės nuo dūdų muzikos. Tai šią intenciją, Antanėliu, mes norim tau sugruoti mūsų tradicinį palidėtuvių, jaunysit palidėtuvių maršą tavo garbei. Музиканту дувана ир... ир... аука. Сулитец. Ну, спрашивай. Антонели. Дали виска. Мне atrodo, kad per tiek metų tas klarnetas reikėtų patept. Bitininkai, matai, liepia laižyti, o čia yra tepalas, va. Matai, bičių tepalas. Labai gerai. Kiekvieną mielą dienelę. Thank you.
Po tokios iškilmingos ir išsamios Algio kalbos atrodo nedaug ką galima būtų Antanai apie jūs ir pasakyti. Šiaip jums norite padėkoti už viską, ką padarėte Pasvalio kraštui, kad gražius vaikus išauginote, kad iš tikrųjų galime džiaugtis, kad senelių pereina vaikams, pereina anukams, kad muzika liks gyva. Tai yra ir svarbiausia. Ir savivaldybės vardu mes norime tamstai už ilgametį profesionalų ir nuoširdų darbą įteikti savivaldybės padėkos raštą ir iš tikrųjų padėkoti už viską, ką padarėte mūsų žemėj. Ačiū, Antanai. Man tai atrodo, kad šiandien kas vyks labai nuoširdų. Ir nuoširdų, kaip pasakyti, už nuoširdumą nuoširdum. Tai čia šiokių tokių vaistelių, stiprybės, gerų plaučių ir kad tos natos skambėtų, nekiek neprašiau negu skambėjo. Antanėliu, galim išskirtinai pasveikyti. Buvo 2013 metų, atsiminkim, paprašėm, ką reikia Eugenijai biškį gražios muzikos. Nes vis dar kažkur buvo užsiemi ir jūs mum padėjote. Ačiū tau didelį sveikinimą. Dar kartą tau ačiū. Jo, atsakyk, kad neįsitikti. Dabar pakeisk Antanėlį savo šitą ir pašimk instrumentų. Patikrėsim, ar tau čia? Pasirodyk, pamujuok. Čia nuksų teto. Pergalą, Viktorį. Čia. Čia. Gerai. Ne. Kur anukai? Atgimtas dinozaurus. Senelio polka. Buvo ištikiant draugai, pradžių buvo nuo amžinatilsi šviesios atminties Eugenija ir aš tau gerbiu, myliu ir būkai visai paprasčiai. Ačiū labai. A kur jie pabėgo? Nepagirbo, paskui žinokie, povai pasišiausiu valčius. Ir čia kažiausiai. Tu būkim trambonai. Ой, сегодня не снимать, я. Эй, сюда. Сейчас,
Да, я тут грубый.